Penktoje topo vietoje Šiaulių komandos atstovas Andy Van Vlietas ir jo galingas blokas Cedrikui Berfildui. Kauno Žalgiris prieš Klaipėdos Neptūną, Van Vlieto blokas. Visiškai dominavo šioje situacijoje belgas. Ketvirtoje topo vietoje Benas Griciūnas ir jo bandymas išsaugoti kamuolį aikštelėje, kuris virto rezultatyviu perdavimu. Kaip išsaugo kamuolį Griciūnas? Kas čia buvo per ataką? Aš nesuprantu, bet man patinka. 6-9. Neblogas derinys, ne? Trečiojo topo vietoje perimtas Prieniškių kamuolys ir greita ataka, kuri baigėsi galingu Mindaugo Sušinsko dėjimu į krepšį. Sušinskas pagailėjo kamuolio minėtoje ir pats nusprendžia baigti ataką dėjimu. Antroje topo vietoje dar vienas Prienų komandos atstovas Tomas Digbiau atlieka reidą per visą aikštelę ir viską vainikuoja dėjimu iš viršaus. Gražiausias savaitės epizodas Roko Jokubaičio lejupo Žefri Lavernui ir jo dėjimas į Neptūno krepšį. Puiki jam šio susitikimo pradžia, čia ir Žalgirio atsakas. Rokas Jokubaitis ir Žefri Lavernas. Ir įspūdingas prancūzo skrydis, bei ne ką mažiau įspūdingas jaunojo lietuvio perdavimas.